savo centre dirbame su moterimis, vaikais, vyrais, berniukais, mergaitėm, kurie nukentėjo nuo įvairių formų prekybos žmonėmis. Ir 2019 metais mes vis dar kalbame apie tokį, na, tiesiog navos ne antikinį reiškinį prekybą žmonėmis, ir dėja turiu pasakyti, kad tas reiškinys vis vystosi. Ir nusikalteliai, jų parankiniai atranda vis naujas formas, kaip padidinti savo verslą. Šiandien matome jau ne tik taip vadinamas tradicinės išnaudojimo formas, tai prostitucija, vergiškas darbas, atsiranda ir fiktyvios santokos, atsiranda priverstinis nusikalstamumas. Ir turiu pasakyti, kad nežiūrint visų valstybių pastangų, nes tai, kas vyksta Lietuvoje, vyksta ir visoje Rytų Europoje, mes tik nedrąsiai trepename organizuotam nusikalstamumui iš paskos. Ir tas trepenimas kiek yra sustiprintas ES įvairių įsuktų saugiklių, tačiau realybė iš tikrųjų yra pakankamai liūdna. Ką bedarytumėm, kaip besistengtumėm padėti, aišku, galėčiau irgi čia išskleistą paletę, kaip mes iš paskutiniųjų aukodamiesi, nežiūrėdami laiko, turimų resursų, stengiamės suteikti visokiojopą pagalbą. Tačiau šiandieną lietuvaičiai randami jau ne tik Europos viešnamiuose, jie ne tik vergiškai tarnauja plantacijose, nelegaliuose fabrikėliuose, jie tampa gyvaisiais konteineriais pervežant, įsivaizduokit, iš kokios, na, ten Peru, Brazilijos į Lietuvą narkotikus, tai iš tikrųjų net galvoju, kad ar tai tikrai čia apie Lietuvą šita daina, tačiau dėja, tai apie Lietuvą. Ir mūsų idėja yra, kad galbūt toj tokioj pakankamai dideliai išnaudojimo jūroj, pakankamai dideliai nevilties jūroj sustiprinti teisinę pagalbą. Nes šiandien matome, kad didžioji dalis kovos prieš prekybą žmonėmis, tai ne tik Lietuva, tai tikrai ir Rytų Europa, ir Vidurio Europa, jinai persikelia tą kovą į teismus, į teismo sales. Ir mūsų idėja būtų, kad na, mes, mūsų aukos, mūsų nukentėjusiai nedrąsiai prašytų tų teisingumo trupinėlių, o būtų pilnaverčiai procesų dalyviai. O tai reiškia, kad jeigu nusikalstamas grupuotės, nusikaltelius gina geriausi šalių advokatai, ten baudžiamosios teisės specialistai, mes norėtumėm taip pat jiem pasiūlyti kažką, na, tokio adekvataus ir lygiaverčio. Tai jeigu mum pavyktų, na, jūsų gražios iniciatyvos pagalba susikabinti rankomis su panašią patirtį turinčiom organizacijom, aš manau, kad tai būtų tikrai realus ir stiprus atsakas, kontrataka tokia nusikalteliams. Tai aš atsiprašau, kad tiek daug čia apie nusikalstamumą kalbėjau, tačiau tas mūsų pavadinimas gana grėsmingas, kovos su prekyba žmonėmis išnaudojimų centras, nors realiai esame socialinių darbuotojų, teisininkų ir psichologų komanda. Tai ačiū uždėmesi.